treneriai, visų pirma, norim jūsų komentarą apie rungtynes. Gražios rungtynės buvo. Kovėsi buvo gražių vaizdų, aš nebuvau matęs savo komandos tokio žaidimo, tai mane džiugino, aišku, nesmagu, kad pralaimėjo, bet kad gali žaisti daug geriau arba taip kaip norėčiau, greičiau, jaunatviškai, kaip žaidžia. Na, pritrūksta mums, kaip tik tai ta įtampa ateina ketvirti keliniai, va kolega sako, ateina ketvirti keliniai, niekaip mes negalim išlaikyti tos įtampos. Aš nesakau įtampos, tiesiog protingai sužaisti. Spaudžia, važiuoja, rizikuoja. Tai čia tik tai reikia kamuolį mokėti dalintis, bet neužtenka mums tiek proto. Tai apmaudu ir reikia čia šitą vietą ir dar labai daug dirbti, bet buvo gražus momentai, buvo visi žaidėjai žaidžia lygiai. Tiesiog pasitikai, nori išauklėti, išmokyti žmonės ir tiek. Du gal, kad žaidžiame pirmas varžybas, na, sakysim, su savo komandomis. Ir vis tai ar išvykai, arba apmaudžiai pabaigoji pralaimė. Tai tik tiek, o šiaip natūralu, kokius turim žaidėjus, tai taip žaidžiam. Antrajame kelinyje buvo 22 taškai jūsų persvaroje. Atrodė, kad dar porą žingsnių ir galima visiškai tvirtinti tas rungtynes, bent jau pirmą dalį. Kas nutiko būtent? Aš pasakiau, čia nieko nenutiko, kaip gyvenimas, aš mėgstu sakyti, taip ir apsiverčia. Kiekviena lasda turi du galus, jeigu mes laimėjom tai 15-0, laimėjo jie kitą kelininkę 15-0, o kas čia stebuklingai. Todėl, kad vėlgi ta pati patirtis, jeigu tu žaidi tokį gerą, greitą krepšinį, viskas tau sekasi, tai nereiškia, kad tai visą laik bus. Tai kai tik tai blogiau, tai nereikia vėl mėtyti vien tritaškus, tiek vienas Kristupas, tiek kritas, kitas Kristoferis. Mesti tritaškus nėra jokio proto, kad daugiau reikia sužaisti, jeigu jie bauduojas, jiegi pralošinėja. Nu, čia aiškiai mano pasakytas dalykas, kad jeigu mes neįmetėm tris kartus, mes negalim mesti tritaškus. Jie užmiršo, galvoja, kad viskas gerai eina ir mesim ir toliau, ir aplinkui kažkur kamuolys vaikšto, jokio agresyvumo nieko nėra. Tai dėl to, tai čia natūralu, ašgi sakiau, jie žaidė su Dzūkija, tai buvo dar didesnis, 34 taškai skirta. Bet buvo vos neprisivietę, 6 ar 7 taškai, kiek. Taip kad čia nereikia nurašyti pirmų arba pradžios rungtynių tokių rezultatų, kad jau viskas čia bus. Čia mes matom ne vieną kartą, čia nugaudžia čia. Man nieko nėra stebuklingo. Nevėžis labai prastai rinko kamuolius puolime per pirmosius du kėlinius, tačiau antroje pusėje jų prisirinko labai nemažai. Kas būtent nutiko, kad Nevėžis nemokame tokios vyriškos jėgos kautis. Aš dabar į teisėjų klausiau, sakiau, kodėl, jeigu pasigaunam kamuolį, už nugaros tiesiog traukia su visom rankom ir nusineša kamuolį. Tai treneri, gal suklydom ten. Aš nereiškiu jiem priekaištų, bet čia yra vyriška kova tokia, pagavai, tai gal tu daugiau tai pasaugok tą kamuolį, tai kad pagavau, čia leidžiuosi ir tiesiog su rankom nunešia kamuolį. Na, čia sakysim keli, nedaug mes ten pralaimėjom tos kamuolis, bet keli tokie kamuoliai, kada skirtumas, rezultatas buvo lygus, tai jie turi reikšmės, taip kad reikia vyriškumo, visiems reikia vyriškumo, fiziškumo, žiūrėjau į pabaigą visai tokie pavargio, kaip ten jėgos apleido. Ar trūksta papildomų pajėgų priekinėje linijoje dabar, kai nebėra Ronaldo Delfo? Be abejo. Treneri, pradžioje jūsų trumpas komentaras apie rungtynę. Pradėjom antrą kartą šį sezoną rungtynės blogai, kaip ir su dzūkais. Aš sunku pasakyti, kas atsitinka žaidėjo. Rytambas neatlaiko, bet porą pozicijų absoliučiai neveikia ir neveikia paskui keitimai. Aišku, praradom rungtynių kontrolę kažkiek tai. Paskui tris kėlinius laimėjom, tai rezultatas teigiamas, norėčiau pasveikinti savo komandą su pirmą pergalę ir dirbsim toliau. Treneri, per pirmosius du kėlinius jūsų komanda puolime tik 4 kamuolius buvo atsikovojusi, antroje dalyje tų kamuolių buvo jau 3 kart daugiau, gal 12. Kas lėmė tokį ryškų pokytį tokioje fizinėje kovoje ir galų gale pasiekti? Aš pasakyčiau, kad trūksta jėgų, jeigu pirmam kėlinį trūksta jėgų ar greičio, reikia jau klaus pas žaidėjus, nes čia yra absoliutus nesusikaupimas ir buvo kamuoliai kokie 3-4 krito ant 4-5 metrų, kur mūsų gynėjai jų paėmė Šiauliai ir po to turėjom greitas lengvas atakas. Tai, aišku, daug ką pasako, jis koncentraciją žaidėjų, norėjo įmakovoti ir komanda pasikeitė antroj pusėj, kaip jūs sakėte, pirmoj per du kėlinius, tai pirmą pusę mes pralošėm kamuolius 14-4. Pralošimą kovotus kamuolius, tai daug ką pasako.
Aidas Einį sužaidė puikias rungtynes, kaip vertinat jo pasirodymą? Gerai vertinu. Įsivaizduoju, taip ir turėtų žaisti. Ir momentais gal jau atėjo šiek tiek, kaip sakau, į protą. Nedarė, ko nereikia, nes kartais buvo per draugiškas rungtynės ir buvo per oficialias rungtynės, kad išmeta blogus metimus. Ir šiandien tų blogų metimų nebuvo pasikur. Nepataikė gerai, bet metimai buvo kaip ir logiški visi. Palerio laikas mažėja žaidybinis, ar tai susiję su jo žemėjančia žaidimo kreive, kokį galima? Nežinau, pirmiausia, tai aš jau žinau silpnąją pusę ir kol jis jos neištaisys, nenoriu sakyti, bet jis irgi žinoja, tai jis daugiau laiko praleis, bet šiandien jam paprasčiausiai nekrito, jis būtų įmetę savo metimus, metė lyg ir laisvas ir po triblingo, ką jis gerai moka daryti, neįkrito, bet mes turim toj poziciją kitų žaidėjus, tai kad problemas aš nežiūriu, jeigu ten vienas nesužaidė, bus rungtynių, gal kitas nesužaist, fulleris sužaisti čia. Dėl to ir komanda yra. Buvo ta tokia pralaimėjimų serija, dabar galbūt šiek tiek lengviau po tos pirmosios pergalės, kažkiek nukrenta psichologiniai pančiai? Aš nežinau, kaip šiandien. Visi tą seriją skaičiuoja, jeigu mes žaidžiam su pirmom, galima sakyti, kaip ir pirmom praeitą sezoną trim komandom iš keturių rungtynių, tai ir dar svečiuose, ar čia yra serija, ir ne, nežinau. Gal kam ir serija, bet mes kiek galėjom kovėmės, aišku, tai atmestimas rungtynės su Dzūkais, o šiaip nežinau, ar mes galėjom su Rytu, galėjom gal užsikabinti, turėjom šansą su Žalgiriu, Neptūnu nelabai, bet mes kovėmės. Ačiū labai, ten.